Kšištofai. Ar užteks laiko pasiruošti pusfinalio mačui? Na, aišku, geriau būtų, jeigu būtų daugiau laiko, bet mes žiūrėdami, mes matėm jų varžybų daug, ir, bet svarbiausia atsigauti čia fiziškai. Bet aš galvoju, pas mūsų ilgesnis soliukas ir mums čia bus į naudą. Vakar Darišas sako, kad jūs vis parodot jam savo medalius iškovotus. Kaip neramu, tai ar bus brolių medalis? Nu, tai pasistengsim, nu, tai norėtųsi, kad būtų. Ar pavyko kažkiek pamiegoti? Taip, pamiegojom, aišku, trūko miego, bet reikėjo atiduoti visus jėgus ir netaupyti ne minutį save, kad jeigu jau iki čia dėjom, tai reikėjo jau iki galo. Kšištofai, vakar nerungtyniavot, šiandien trenerio planuose esat? Oi, nežinau, tikiuosiu. Ką apie kroatus treneriai, sako, akcentuoja? Nieko, kad ką, nu jie trečią komandą pagal gynybą šiam čempionatui gerai ginasi, bet mes esam antroje vietoje. Tai, tai nu, svarbiausia, ką, mums apsigint nuo tokių žaidėjų kaip Bogdanovičius, ryškus lyderis, Ūkičius ir aišku, talentinga turi vidurio polėją, Tomičių, Antį Tomičių. Tai reikės kažkaip tai jų sustabdyti. Artilerija. Stipresnė nei italai komanda. Na, visai kitokia. Ne tai, kad stipresnė, bet visai kitokia krepšinį propaguoja ir turi daugiau darinių ir nu, stilius visai kitoks italų, bet mes pasiruošėmės ir tikiuosi išnaudosim savo privalumą. Ar kruatai primena tas Balkanų komandos, su kuriam žaidėt pirmam etape? Taip, jie visi praktiškai vienodo charakterio, todėl kad jie nepasiduos iki paskutinių sekundžių.